Pabradėje prasidėjo tarptautinės karinės pratybos Kardo kirtis ir tą progą mūsų studijoje mes pasitinkame Pensilvanijos Nacionalinės gvardijos vadą, generolą majorą Kreigą. Good morning. Good morning. Ir mums padės bendrauti ponas Jonas. Labas rytas. Taigi, galbūt ir pradėkime nuo to, kad apskritai, galbūt kai kuriems žiūrovams kyla klausimas, kodėl Pensilvanija ir Lietuva ir mūsų bendradarbiavimas jau trunka 20 metų. So, could you please tell a little bit about the history, why Pennsylvania is cooperating with the Lithuanian armed forces, and we know that this cooperation has been already lasting for 20 years. It has indeed. Pennsylvania was chosen to work with Lithuania because we have a large amount of Lithuanians who live in Pennsylvania, so it became natural for us to do so. Na, viena iš priežasčių yra ta, jog Pensilvanijos valstijoje gyvena iš tiesų nemažai lietuvių. Bet nedaugiausiai. Taip. Ir dėl to buvo pasirinkta Pensilvanija. Okay. Yeah, it's been our pleasure to do this for the last 20 years. We've deployed side by side, we trained side by side. Ir iš tikrųjų buvo malonu bendradarbiauti visus šios 20 metų. Jungtinės Amerikos valstijos dalyvavo misijose kartu su Lietuvos kariuomenė ir taip pat dalyvavo eilėje pratybų. Kokiose srityse, kokios programos yra plėtojamos tarp šalių? And would you talk a little bit about the programs that Pennsylvania has together with Lithuania? We do several things. We work with the military, train side by side with the military on both Air Force and Army skills. Mes kartu su pajėgom, Lietuvos kariniam pajėgom, dalyvaujam bendruose mokymuose tiek sausumos kariuomenėje, tiek oro pajėgoms. We also work with the Lithuanian Fire and Rescue Service to better ourselves for homeland emergencies of the homeland. Taip pat kartu dirbame su priešgaisrinė apsauga tam, kad galėtumėm geriau, sakykime, išmokti reaguoti į tas natūralias nelaimės. And lastly, we are working with the energy field as well, both for energy security, with our success in Marcellus shale gas, and we're trying to work and develop similar type opportunities here in Lithuania. Taip pat bendradarbiavome ir energetikos srityje ir Marcellus kaip tik skalūnų dujų centras aktyviai dalyvauja bendradarbiaujant su Lietuva, bandant šį skalūnų dujų naują resursą. Pratybos atrodytų pratybomis, mokomės vieni iš kitų. Reikia pripažinti, kad Lietuva krašto apsaugai neskiria tiek pinigų, kiek reikėtų skirti. Mes tikrai atsiliekame, lyginant ir su Baltijos šalimis. Ar generolas nemato čia problemos? And sir, how do you describe the situation where you have such a good cooperation between the forces? Nonetheless, Lithuania is still lagging behind in its spending for the army. I understand Lithuanian spending is about immediate goal is 1% of GDP, eventually Even to less. grow to 2%, which is, I'm glad to see that is their goal, and that's what's important. You have come through very difficult economic times, and we understand that. But at least the commitment is there to grow to 2%. My country we spend close to 4% of GDP, and of course we have a much larger economy. Anot generolo Lietuva šiuo metu išleidžia maždaug apie 1% gynybos reikmėms ir turi nusistačiusi tokį tikslą pasiekti 2% lygį. Ir tai yra labai svarbu, kad toks yra nusistatymas, kad tai yra planuojama pasiekti. O Jungtinės Amerikos valstijos šios srityje naudoja 4% savo lėšų. Reikėtų pripažinti, kad turbūt visuomeniai geriausiai matoma misija arba bendradarbiavimas amerikiečių ir mūsų misijoje Afganistane. Būtų įdomu sužinoti, kas po to, kitais metais, kai atrodytų iš ten pasitrauks mūsų kariai.
kas bus ir su Afganistanu, ir su tuo bendradarbiavimu jame. One of the good examples of the cooperation between the United States and Lithuanian armed forces is the cooperation in Afghanistan. Absolutely. And how would you comment what's going to happen after we finish the mission in Afghanistan? Do you see any places for cooperation? We definitely do see a future beyond Afghanistan. I'm certain NATO will have other obligations throughout the world, potentially in Africa, I'm not sure where else. If Lithuania deploys their armed forces, Pennsylvania will want to go with them. And in addition to that, we will continue to train together, operations like Saber Strike, which is about ready to start today. We've done that now for a number of years. We'll continue to train with the Lithuanians in case we're needed together in the future. Taip, na, žinoma, po Afganistano taip pat tas bendradarbiavimas nenutrūks, nes yra viena vertus daug tų karštų taškų ir galbūt reikės pagalbos ir ta prasme tas bendradarbiavimas galėtų tęstis, vėlgi kalbant apie naujas misijas. Kita vertus yra vis dėlto labai svarbu palaikyti tą mokymų dvasią, kokią dabar Jungtinės Amerikos valstijos ir Lietuvos kariuomenė išlaiko, nes mokymai yra labai svarbu ir kaip ir šiandien vykstantis Kardo kirčio mokymai, tai visa tęsis. Vienas turbūt pagrindinių esminių iššūkių tai yra kibernetinė apsauga. Štai pastarosiomis dienomis mes irgi matėme, kad puola ir mus kibernetinėje erdvėje. Kuo čia kariuomenė gali padėti? Ar apskritai jį galvoja apie tai? Nes atrodytų pratybos vyksta lauke, bet karas mūšio lauke turbūt dabar sunkiau įsivaizduojamas negu kibernetinėje erdvėje. And well, one of the challenges of today is cyber wars, cyber security. And how would you see the role of Army in addressing those challenges? Because, it looks like, we have exercises on the field, but nonetheless, cybersecurity is very important. And how do you view the situation? Cybersecurity is very important. It is a way for a bad actor to bring a country to its knees and basically stop emergency communication. We are in the process of standing up a cybersecurity squadron in the Pennsylvania Air National Guard. Should be online by 2015. That'll be about 60 to 70 airmen. And we will have the ability to defend our own cyberspace in Pennsylvania. And we're willing certainly to share that expertise with Lithuania as we go forward. Taip, žinoma, kibernetinis saugumas yra ypatingai svarbus kariuomeniai, nes bet kurią kariuomenę galima, taip sakant, paklupdyti vien panaudojus kibernetinės atakas. Ir ta prasme Pensilvanijos gvardija taip pat bando įsteigti papildomą padalinį kariuomenėje, kuris užsiimtų kibernetiniu saugumu. Ir pabaigai toks labai paprastas, lengvas klausimas. Ko per 20 metų Pensilvanijos gvardijos kariai išmoko iš lietuvių ir ko lietuvių iš amerikiečių? And this last question of this interview is about what do you think Lithuanians learned from cooperation with Pennsylvania National Guard, and on the other hand, what the Pennsylvania National Guard learned from Lithuanians? Okay. It helps both ways. We both have to train to a NATO standard to conduct combat operations in the battlefield, a high standard. Žinoma, tai tas bendradarbiavimas svarbus mums abiems ir būtent bandant mokytis ir įgauti patirtį, kalbant apie dalyvavimą NATO misijose. In addition, as we work side by side on the training grounds, we learn how each other really operates and learn personalities of commanders. Very important in a future battlefield that we understand each other, and that's the advantage of this training program, why we're so excited about it. Ir žinoma, dalyvaujant tokiuose pratybose mes suprantam vieni kitus daugiau
ir tai padeda, žinoma, koordinuojant kariuomenės veiksmus. It's very important for us. We learn from you as hopefully you learn from us. Ir tikrai mes mokomės iš jūsų ir tikimės, kad jūs mokotės iš mūsų taip pat. And thank you for your visit. You're welcome. Have a nice day here in Lithuania. It's been a beautiful week so far. Thank you. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū labai. Ir likite su LRT televizija.